aišku, turėjome didelę gėdą ir komanda buvo nenusiteikusi, aišku, tai trenerio darbas. Pradėjom rungtynės blogai, tai per du kėlinius žaidėm tragiškai, bet gynyboje niekas pas mus neveikė, puolime to labiau, nes nebuvo nei rezultatyvių perdavimų. Pradėjom rungtynės ten iš pramestų metimų iš pokrepšio ir žaidimas buvo ne apie nieką, kaip sakau, du kėlinius. Nei agresyvumo, nei išpildymo. Antroji pusė, visiekiau, ten iki vyrų dėjo, kad reikia kovoti, kiek ten mūsų buvo, bet ten dėl antros pusės pretenzijų neturiu, bet pirmą pusę tai tikrai buvo tragiška. Ar buvo kažkokių džiuginančių žaidimo detalių šį vakarą, žvelgiant iš jūsų perspektyvos? Nebuvo, manau. Ką galit išsinešti iš šitų rungtynių, kas galbūt padės tolimesnėje sezono eigoje? Tai rungtynės parodė, kad reikia žaisti, nesvarbu, su ko žaidė su Rytu, su Žalgiriu, nu, reikia žaisti bent susikoncentravus, o ne vaikščiai aikštelį gynybų, aš nežinau, nemačiau dar turbūt šį sezoną, kad taip vaikščiotų. Jie bėga greit, išbėga iš užtvarų, mes einam paskui pėsti beveik, nu tai aišku, tai žmogus gali įsimesti, prie to pikenrolo gynybą akcentavom, kad aukštį pabėgs ant greitų, aukštį nubėga, mūsų vėluoja. Viskas buvo blogai, net nežinau, su ko apie pozityvą, net nenoriu kalbėti, nebuvo šiandien. Absoliučiai viskas tenkina, nes žaidėjai su geru požiūriu atvažiavo, nutarė nejuokauti ir nėra lengva per kelias šią dienas antras rungtynės tokias sužaist su tokiais skirtumais ir manau, jeidinėjom gerą formą pačiu laiku ir dabar rytoj belieka pasilisėti, o dvi dienas išnaudot teisingam pasiruošimui. Rungtynių pradžios, jums žaidžiant namuose, neretai susiklosto sunkiai, komanda vangokai pradeda, bet žaidžiant išvykoje Lietuvos krepšinio lygoje šiais metais jūs pralaimėjot tik tai du pirmuosius kelinukus. Kaip galima paaiškinti šitą skirtumą? Neturiu aš jokio čia per daug analizavimo apie šitus dalykus. Esmė, kad pasikartosiu, mes esam pirmoje vietoje pagal pelnomus taškus ir tikrai puolime daug tų opcijų turim, daug taškų metam ir nežinau, kažkam gal nepatinka mūsų puolimas, bet skaičiai kalba patys už save, o čia kaip mes pradedam, kaip mes baigiam, tų kalnelių yra, bet nemanau, kad mes čia tokią komandą esam išskirtinę su tais kalneliais ar išvyko ir namuose visur. Visur stengiamės kuo geriau, kaip kartais vienaip išeina, kartais kitaip. Tai neturiu šią paaiškinimą. Ar buvo kažkokių detalių, kurios, sakykime, galėjo prasprūsti kitiems pro akis, bet kurios mato trenerių štabas ir kurios džiugino šį vakarą? Džiugino tas, kad žaidėjai laikėsi žaidybinio plano gynyboje, išlaikė pagrindinius veržikus, siuntėm į jų silpnasias pusės, pagrindinius metikus išlaikėm, bet be savo tų metimų, pagrindinius kovotojus dėl kamuolių išlaikėm toli nuo krepšio prieigų ir pagrindinį jų veržiką irgi išlaikėm be tų tokių aštrių prasiveržimų. Tai manau, tas gerai, o visa kita labai geri skaičiai, pas mus 34 asistai, tai tikrai gerai kamuolys judėjo, labai tą akcentavom ir tas labai dažnai mes treneriai tą santykį, balansą žiūrim tarp asistų ir tarp prarastų kamuolių, tai tikrai geras 34-10. Tai, nu, aišku, čia tik skaičiai yra, bet šiaip tai žaidėjams turiu padėkoti už gerą požiūrį ir judam toliau. Evaldo Kairio rezultatyviausios karjeros rungtynės Lietuvos krepšinio lygoje. Kiek svarbi yra pati Kairio figūra komandoje šiame sezone? Labai svarbi. Visų pirma, pradant gynyboje, kaip jisai mus užkamšo visas tas spragas, kaip jisai duoda tokio solidumo ir puolime šiandien jisai sąžingai labai bėgo į greitą puolimą. Tikrai bandėm varginti tą patį Juciką, tą patį Pacevičių ir tai buvo viena iš žaidimo, kaip pasakyti, užduočių. Ir šiandien jis sąžingai atbėgiojo ir žaidėja jį pamatė ir maitino šiandien kamuoliais ir jis tiesiog šiandien viską realizavo. Džiaugiamės jo tą gerą formą ir laukiam tokios pačios šį savaitgalį.